Daugelis žmonių pas psichoterapeutą atvyksta dėl emocijų reguliavimo problemos. Jie skundžiasi nerimu, liūdesiu, pykčiu, sunkumu ar kitomis nemaloniomis emocijomis. Nors jau jie atvykę iki kabineto durų dažniausiai moka su jomis tvarkytis, tačiau tas tvarkymasis nėra adaptyvus. Dažniausiai jis paremtas vengimu. Jie vengia galvoti, kalbėti apie nemalonius dalykus, galbūt lankytis kažkokiose vietose nemaloniuose. Kitas dalykas – netgi ir prisiminti, jie nenori tam tikrų nemalonių dalykų. Bet šis vengimas pasireiškia įvairiose, vadinkim, psichologinėse arba psichinėse lygose. Pavyzdžiui, sergant depresija, žmogus nenori jausti liūdesio, jisai nenori būti vietose, kur galbūt jausis nemylimas, vengia tokių vietų, galbūt kažkur, kur jausis nevykėlis. Jis tiesiog nenori patirti tos emocijos. Panikos sutrikimo metu žmonės vengia situacijų ir vietų, kuriuose jau buvo patyrę paniką. Lygiai taip pat jie vengia savo pojūčių, kurie jiems asocijuojasi su panika. Nerimo sutrikimo metu žmonės labai neigiamai vertina patiriamą emociją ir nori jos bet kokiu būdu išvengti ir dėl to ieško pagalbos. Obsesinio kompulsinio sutrikimo metu žmogui kyla nemalonios mintis ir vidiniai pojūčiai, kuriuos, norint numalšinti, jisai pasirenka kažkokią tai veiklą, kuri tuo metu sumažina įtampą ir jisai pasijunta geriau. Ir taip tęsiasi. Tai yra toksai didelis užburtas ratas. Galime pastebėti, kad tokio emocijų vengimo turi daugelis pacientų ir tai būdingi daugeliu sutrikimų. Žmonės tikrai išmoksta vengti. Jie vengia vietų situacijų, naudoja saugumo siekiantį elgesį, taip vadinama, kad, pavyzdžiui, eiti į parduotuvę tik tai su kitu žmogumi, visą laiką su savimi turėti medikamentų, jie valgo norėdami gauti geresnių emocijų, malonesnių emocijų, kiti žaidžia kompiuterinius žaidimus, žiūri filmus ar skaito knygas. Visa tai vyksta tik tam, kad mes sumažintume nemalonių emocijų kiekį. Būdų vengti šių emocijų yra begalė. Tačiau tai yra trumpalaikė pagalba. Žmogui sumažėja intensyvių emocijų kiekis ir jisai pasijunta lengviau, tačiau ilgainiui tai užsitęsia. Emocijos niekur nedingsta. Žmogus jas vis tiek jaučia. Jos kažkur tai būna. Ir mes apie jas visą laiką galvojame. Tiek apie emocijas, tiek apie mintis, kurios susijusios su emocijomis. Tai yra gana gerai ištyrta. Vienas iš pavyzdžių galėtų būti rugsėjo 11-osios atakos padariniai. Žmonės, kurie kaip ir pripažino ir išgyveno visas neigiamas emocijas, kurias matė, patyrė daug mažesnę traumą, negu žmonės, kurie vengė pripažinti, kokia yra sunki situacija ir kokia yra sunki padėtis tuo metu. Iš tikrųjų, vengiant nemalonių emocijų mūsų smegenyse vyksta įdomus procesas. Tam, kad mes kažko tai vengtume, mes vis tiek turime apie tai galvoti. Ir kuo mes daugiau vengiame, tuo daugiau apie tai galvojame. Kuo daugiau apie tai galvojame, kabutėse negalvodami, tuo tai labiau sureikšminame. Nes smegenyse lieka ta informacija. O kuo labiau sureikšmina kažkokį tai dalyką, kaip tą vengiamą emociją, vengiamą potyrį, tuo smegenys daugiau į tai kreipia dėmesio ir mums vis kaip parodo, vis ateina tos automatinės mintis, tos emocijos automatinės ir jis niekaip tai nesibaigia. Ir čia yra tas paradoksas, kad nors mes norime išvengti ir įsitikinę, kad jeigu kažką darysime, mes nejausime tų emocijų mums nemalonių, bet smegenys padaro atvirkščiai. Jos sugrįžta ir kartai sugrįžta didesnis. Taip gaunasi, kad kuo daugiau vengiame, tikėdamėsi ir pasitenkitami greitesnių rezultatų, tuo ilgiau šios problemos užsitęsia. Pasirodo, jog vengiant neigiamų emocijų, mes iš tikrųjų pradėm vengti ir teigiamų. Netgi džiaugsmas gali sukelti nerimą. Nes pavyzdžiui, jeigu šiandien džiaugsies, rytoj gali tekti verkti, tai geriau iš vis nieko nejausti. Kaip mes galime padėti savo ir savo pacientams, susidurintams su emocijų ir kitų nemalonių potyrių vengimu? Vienas iš pirmų dalykų tai yra suvokti, kad emocijos, kad ir kokios jos bebūtų, yra normalios. Nerimas yra skirtas įspėti apie
pavojų ar grėsmę kažkokią, tai liudesys parodo, kad yra kažkas svarbu mūsų gyvenime. Pyktis kyla, jaučia neteisybę. Toliau, supraskime, ką mums duoda ir ką iš mūsų atima tas vengimas nemalonių potyrių. Vienas dalykas, kad mes negalime pilnai išgyventi visų emocijų, tuo pačiu ir džiaugsmingų, ir galbūt netokių malonių. Kitas dalykas, kaip tai veikia mūsų santykius. Galima tiesiog pasirašyti pliusus minusus. Kitas, toliau jau einantis, galima pradėti praktikuoti išbuvimą su savo neigiamomis emocijomis. Tai yra tiesiog leisti sau sustoti ir būti su jomis. Patirti, neteisti ir niekaip nevertinti. Ir netgi stebėti savo reakciją į bet kokias kylančias emocijas. Emocija pakils ir pasiekus piką, jinai po truputėlį leisi žemyn, jeigu mes išbūsime iki galo. Emocijos nėra pavojingos, jos tik tai nemalonios. Taipogi, mes galime pradėti galvoti daugiau alternatyvų kaip pateisinimų įvairias situacijas. Kad galbūt nėra vieno tik tai apibrėžimo arba vienos reakcijos į kažkokias tai situacijas. Taipogi, priimkime, kad neįmanoma vengti emocijų. Jų vengimas neįmanomas, net minčių mes negalime niekaip vengti. Ir tam labai tinka rožinio dramblio pratimas. Na, jūs dabar pabandykite negalvot apie rožinį dramblį. Tiesiog imkit ir negalvokit. Kaip gavosi? Pasisekė? Puiku. Toliau, mes turėtumėm priimti visus savo vidinius potyrius ir stengtis po truputėlį eiti į tas nemalones emocijas sukeliančias situacijas. Ar tai po truputėlį artinti kelią link parduotuvės, galbūt pabandyti pradėti veikti kažkokią tai veiklą, kuri mums kelia diskomfortą. Visą tai darykime laipsniškai, tam, kad nestipriai save gazintumėm, bet po truputėlį įveiktumėm savo tą išsigandimą. Ir paskutinis dalykas. Prisiminkime, kad net jeigu mūsų emocijos ir pradės vėl kažkaip keistai intensyviai jaustis, ar mes vėl papulsime į vengimo spastus, viskas gerai. Mes galime truputėlį sustoti. Tai nėra atkirtis, tai yra tik tai mažytis sustojimas. Ir mes toliau galime vėl stengtis eiti į priekį.